Bet kuriuo atveju, aš nemanau, kad vakcina mums būtų prieinama plačiam skiepijimui, net jeigu visi duomenys yra teigiami, pavyzdžiui, negu kitų metų vidury. Jeigu bus tam tikri apribojimai kelionių ir taip toliau, tai vat būtent pasiskiepijimas gali būti pasas, tas virusas nėra jau toks nekaltas, kuriuo būtų galima tiesiog rekomenduoti persirgti. Sveiki prisijungę. Farmacijos kompanijos Pfizer ir BioNTech paskelbė apie vakciną nuo koronaviruso, kurios efektyvumas siekia neregėtus 90%. Sprogusi žinia įnešė optimizmo visiems, laukiantiems pandemijos, o taigi ir karantinų bei suvaržymų pabaigos. Kadagi vakcina pasieks gydymo įstaigas, kada būsime paskiepyti ir kokių klausimų dar kyla dėl vakcinos saugumo ir efektyvumo. Šiandien apie tai kalbame su Vilniaus universiteto biotechnologijos instituto profesorė Aurelija Žvirblienė. Sveiki. Pone Žvirblienė, sakykit, kodėl pranešimai būtent apie šią vakciną sukėlė tokias didelės viltis, kad pandemija artėja prie pabaigos? Todėl, kad tai yra pirmi duomenys iš trečios fazės klinikinių tyrimų, kurie rodo apskritai bet kokios vakcinos efektyvumą. Tai už tai ta žinia iš tikrųjų yra sutinkama su dideliais lūkesčiais. Nes iki šiol tai yra ne pirma vakcina, kuri praeina trečios fazės klinikinius tyrimus, bet tai yra pirma vakcina, kurios būtent buvo pademonstruotas tas aukštas efektyvumas. O lyginant, kiek siekia kitų vakcinų efektyvumas ir kaip tame kontekste atrodo tas 90%? Tai iš tikrųjų, kaip ir sakiau, kol kas būtent COVID vakcinoms tų efektyvumo duomenų nėra iš trečios fazės klinikinių tyrimų. Bet buvo nustatytas toksai slenkstis būtent tų organizacijų, kurios registruos vakciną, kad vakcinos efektyvumas turi būti mažiausiai 50%. Kitaip sakant, vakcina gali būti svarstoma ir registruojama, jeigu jos efektyvumo duomenys yra ne mažiau kaip 50%. Tai už tai ir sakoma, kad šita vakcina pralenkė lūkesčius, todėl kad tas efektyvumas yra aukštesnis. Pone Žvirblienė, kiek laiko užtruks, kol vakcina pasieks gydymo įstaigas? Žinot, čia irgi toks gana sunkus klausimas, bet tikrai nemanau, kad tai atsitiktų iki naujų metų, nes pirmiausias dalykas, kas turi dabar įvykti, čia iš tikrųjų yra gera žinia, kad tas efektyvumas patvirtintas, bet aš noriu priminti, kad klinikinis tyrimas trečios fazės, jisai dar nėra baigtas. Jis bus baigtas, kai daugiau bus užsikrėtusių žmonių tarp tų savanorių, nes efektyvumas buvo įvertintas tokiu būdu, kad lyginamas yra užsikrėtimo dažnis tarp tų žmonių, kurie gavo tikrą vakciną ir kurie gavo placebo. Ir yra nustatytas toksai rodiklis, kad iš viso turi tarp tų savanorių būti 164 užsikrėtusieji. O kol kas užsikrėtė 94 žmonės ir didžioji dauguma būtent placebo grupiai. Tai va taip ir buvo paskaičiuotas tas efektyvumas, bet tai yra tarpinis rezultatas. Klinikinis trečios fazės tyrimas yra dar nebaigtas. Jis bus baigtas tada, kai bus 164 užsikrėtusieji. Vėlgi palygintas placebo ir vakcinos grupės užsikrėtimų skaičius. Ir tada kompanija teiks dokumentus registracijai vakcinos. Tai kiek užtruks tas registracijos procesas irgi neaišku, nes ekspertai visus tos duomenys analizuoja ir lygina ir vertina, ar tikrai ta vakcina yra saugi ir efektyvi. Paprastai tas registracijos procesas tikrai užtrunka ne vieną savaitę ir ne vieną mėnesį, bet nežinau, šitoj situacijoje turbūt visi žymiai greičiau suksis. Tai bet kuriuo atveju aš nemanau, kad vakcina mums būtų prieinama plačiam skiepijimui, net jeigu visi duomenys yra teigiami, pavyzdžiui, negu kitų metų vidury. Tai būtų labai toks optimistinis scenarijus. Sveikatos apsaugos ministras Aurelijus Veryga reiškia lūkestį, kad vakcina galėtų pasiekti Lietuvą jau sausį. Apie tai kalba ir dalies kitų šalių vyriausybės. Kodėl jūs vis dėlto duodat tam procesui daugiau laiko?
Taip, nes čia yra skirtingi dalykai - transportavimas vakcinos ir būtent skiepijimas. Nes jūs manęs klausėt apie tai, kada mes galim pradėti skiepytis, tai galim pradėti tik po to, kai vakcina bus registruota. Bet tai nereiškia, kad šalis negalės gabentis tos vakcinos. Ir tose sutartise, kurios ir Europos komisijos yra pasirašomos, yra numatyta, kad šalis prisijims tuos visus gabenimo, žodžiu, ir kaštus ir visa kita, net nebūtinai sulaukia registracijos, todėl kad norint negaišti laiko, reikėtų atsigabenti tas vakcinas, tada laukti registracijos ir kai tik bus registracija, tada būtų galima pradėti skiepyti. Tai čia ministras ką ir minėjo, kad šitie visi transportavimo klausimai yra dabar svarstomi ir tai netrukdo vakciną atsigabenti. Tiesiog jinai turės būti sandėliuojama, kol nebus registracijos pilnos. Ar turėdami šiandieninius duomenis galime spėti, kiek apskritai gali užtrukti visuomenės skiepijimas, kol bus pasiektas reikalingas paskiepytų žmonių skaičius tam, kad pandemija būtų suvaldyta? Tai turbūt gali užtrukti keletą mėnesių, tai vėlgi priklausys nuo žmonių noro skiepytis, nes dabar tų norinčių yra kiek buvo duomenis mažiau negu pusę, tai neaišku, kaip žmonės pakeis tą savo nuomonę, kiek čia reikės komunikacijos ir, žodžiu, darbo įdėti, kad vis dėlto didesnis tas procentas būtų. Tai žinoma, kad čia nerealu taip tikėtis, kad per vieną, dvi savaitės būtų galima paskiepyti visus norinčius, bet vis dėlto, jeigu mes turėtume tokią aiškia perspektyva, kad pavyzdžiui, kitam rudens žiemos sezonui jau tikrai būtų ta vakcina, tai aš manau, žmonės irgi mielai skiepytųsi, nes niekas nebenori tų ribojimų. Ir turbūt reikėtų pabrėžti, kad nėra kito būdo, kaip įgyti atsparumą, tai yra tik tai persirgimas arba pasiskiepimas. Jeigu mes lauktume, kol persirgs, pavyzdžiui, 70 ar 80 procentų populacijos, tai iš tikrųjų labai daug kainuotų, ta prasme, kad kainuotų gyvybių. Todėl, kad tas virusas nėra jau toks nekaltas, kuriuo būtų galima tiesiog rekomenduoti persirgti. Vis dėlto mirštamumas yra nemažas nuo šito viruso ir jeigu didžioji dalis visuomenės persirgtų, tai mes turėtume labai daug mirčių. Tai žodžiu, tas visuomeniai turėtų būti supratimas, kad geriau vis dėlto pasiskiepyti, negu persirgti ir rizikuoti sunkiai susirgti. Trumpai minėjote tuos gabenimo logistikos kaštus. Aš suprantu, kad juos skatina faktas, kad šita vakcina yra ypatinga technologiškai. Ar galite plačiau papasakoti apie tai, kuo jinai yra kitokia negu vadinamos tradicinės vakcinos? Taip, iš tikrųjų, jinai yra kitokia, tai yra RNR vakcina ir RNR molekulė yra nelabai stabili molekulė, kitaip sakant, jinai gali suirti aukštesniai temperatūrai ir todėl vakcinos saugojimas ir transportavimas yra iš tikrųjų sudėtingas. Jinai turi būti saugoma minus 70 laipsnių temperatūrai. Vadinasi, ta visa transportavimo grandinė irgi turi užtikrinti tokią žemą temperatūrą. Ir yra planuojama, kad tas vakcinos gabenimas, jisai greičiausiai bus sausam lede, tai to sausam lede vadinamam, tai yra palaikoma maždaug iš viso ten apie minus 100 laipsnių Celsijaus. Tai žodžiu, tokia sudėtinga gabenimo procedūra ir paskui jau atsigabenus tą vakciną sandėliuose irgi turėtų būti tokia žema temperatūra. Tai iš tikrųjų yra neįprasta, nes mes nesam tokių vakcinų iki šiol turėję. Paprastai vakcinos plus 4-8 temperatūroje laipsnių yra stabilios. Ankstesniais laikais būdavo taip, kad vakcinos gabenamos minus 20 temperatūrai, bet minus 20 yra skirtumas nuo minus 70. Tai žodžiu, čia dar bus tokių problemų, kurias reikės išspręsti. Bet ir pats gamintojas, jis užtikrins tą būtent šalčio grandinę, kiek aš žinau, tai gal čia ir nebus taip sudėtinga. Ar vis dėlto ta šalčio grandinė neišbrangins to skiepo tiek, kad kažkuriams, nežinau, ar valstybėms, ar piliečiams tai gali būti sunkiai įkandama finansiškai?
Taip, žinoma, tai pabrangina vakciną. Šitoks sudėtingas gabenimas ir saugojimas be abejo, kad prisideda prie vakcinos kaštų išaugimo. Čia kitaip ir būt negali, bet nu, tai nežinau, kažkaip šalis mėgins spręsti tą problemą ir Europos komisija, kiek žinau, ieškos sprendimų. Kalbėjote trumpai apie tai, kad maždaug pusė visuomenės nenorėtų kol kas skiepytis nuo koronaviruso, o pusė norėtų. Tai rodo spalio mėnesį paskelbta BNS užsakymo atlikta visuomenės apklausa. Vis dėlto pasaulio ekonomikos forumo skelbta globali apklausa lapkričio mėnesį rodo, kad tokių žmonių, kurie norėtų skiepytis, yra 73%. Kodėl, kaip jums atrodo, kodėl toks didelis skirtumas tarp pasaulio gyventojų ir Lietuvos gyventojų? Žinot, Lietuvoje taip, žmonės visose šalise yra skirtingi ir gal Lietuvoje žmonės iš tikrųjų turi tokį požiūrį, ne visi žmonės turi labai pozityvų požiūrį į mokslą, į mokslų gristas žinias ir pasiduoda tokiam mitų kurstimam. Gal ir tie mitai yra specialiai kurstomi iš kai kurių netgi priešiškų valstybių. Čia tiesą sakant ir saugumo institucijos domisi tais dalykais ir blokuoja tą melagienų skleidimą. Čia tikrai yra labai daug susiję būtent su aktyviais veiksmais tokios dezinformacijos skleidimo. Ir jeigu žmonės tiki tais mitais, šiaip yra kategorija žmonių, kurie apskritai jokiom vakcinom netiki, net ir pavyzdžiui, kai buvo tymų protrūkis, tai net ir tokie akivaizdus faktai, kad nesiskiepijant grėsia užsikrėtimai tymais, kai kurių žmonių visiškai neįtikindavo ir jie teigia, kad tymai tai yra labai lengva liga ir panašiai. Tai žodžiu, tam tikra kategorija žmonių yra, kurių neįmanoma įtikinti tais tokiais moksliniais duomenim, bet tarp tų, kurie netikė, aš manau, bent Lietuvoje yra dar nemaža dalis, kurie tiesiog laukia daugiau informacijos apie tą vakciną, todėl kad vis dėlto tos informacijos iki šiol buvo nelabai daug. Tai aš tikiuosi, kad dalis žmonių pakeis nuomonę ir galbūt priartėsim prie to pasaulinio vidurkio. Pagristų abejonių gyventojams, kiek teko skaityti spaudą, kelia ir tai, kad vakcina buvo sukurta, na, yra arti sukūrimo neįtikėtinai greitai, o ar tai pagrįstas nerimas? Tai taip, todėl, kad nėra buvę vakcinų istorijoje, kad taip greitai būtų sukurta vakcina, bet aš tokiam abejojantiem dar pasakyčiau, kad ir tokio masto pastangų pasaulis neregėjo iki šiol, nes į tai įsitraukia tikrai labai stiprios farmacinės kompanijos, labai stiprios mokslinės grupės. Ir pagrindinis dalykas, ką turbūt žmonėm reikėtų pasakyti, kad jeigu bus kažkokių abejonių dėl vakcinos saugumo, tai jinai tiesiog nebus registruota. Vadinasi, jeigu vakcina jau bus išregistruota, tai vadinasi, kad ekspertai išnagrinėjo visus tos duomenis ir apie saugumą ir efektyvumą, ir tie duomenis buvo įtikinami, ir tik po to vakcina buvo registruota. Bet žinoma, tas laikotarpis yra toks, kurio niekada nebuvo iki šiol vakcinologijos istorijai. Tai yra labai trumpas laikotarpis. Pone Žvirblienė, ar turite prognozių ar įžvalgų, kaip valstybė atskirs ir, na, galbūt diskriminuos tuos žmonės, kurie nesutiks pasiskiepyti, arba, na, pozityviai diskriminuos tuos, kurie sutiks pasiskiepyti? Tai aš manau, daugelis šalių jau kuria tokios būtent pozityvios diskriminacijos strategijas, nes tai nėra blogas dalykas, jeigu, pavyzdžiui, pasiskiepėjęs žmogus, jisai, jeigu bus tam tikri apribojimai, kelionių ir taip toliau, tai vat būtent pasiskiepijimas gali būti pasas tokiem dalykam kaip kelionėms ten ir panašiai. Nemanau, kad čia būtų taikomos kažkokios labai griežtos tos diskriminacijos priemonės ir to labiau, kaip jūs sakot, neigiamos diskriminacijos. Tai demokratiniai šaly tokie dalykai yra neįmanomi, bet tiesiog žmonės turėtų suprasti tą vakcinos naudą ir būtent įgyjimo atsparumo, kokią tai duoda naudą, kad galima atsisakyti ribojimų, tai manau, kad tas pasikeis požiūris.
Lietuvoje, nepaisant to, kad jie yra demokratinė šalis, dar iki koronaviruso pandemijos buvo svarstymų apie tai, kad pavyzdžiui, neskiepytų vaikų, nuo kitų lygų, neskiepytų vaikų, galbūt nereikėtų leisti į darželius, galbūt į mokyklas. Ar jums toks draudimas atrodytų logiškas skiepų nuo koronaviruso kontekste? Manau, kad neturėtų šitas požiūris būti taikomas, bet galbūt bus kažkokie kitokie sprendimai priimti, nes su darželiais ir mokyklom tai čia yra šiek tiek kita situacija, nes tie tėvai, kurie neskiepija ir kitus ragina neskiepyti vaikų, iš tikrųjų tokie dalykai kelia grėsmę visuomeniai ir būtent kelia grėsmę kitiems vaikams. Tai už tai kai kurios šalis yra priėmusios tokius sprendimus, pavyzdžiui, nepriimti vaikų į darželį. Tai nėra kažkokia diskriminacija, tiesiog viena socialinė veikla, būtent darželio lankymas, yra tokiems vaikams nerekomenduojama, todėl kad jie kelia grėsmę kitiems vaikams. Bet tie tėvai yra laisvi, pavyzdžiui, patys auklėti savo vaiką namie arba samdyti jam auklės, tai niekas šito nedraudžia ir niekas nevaro būtinai, kad paskiepik, bet neleisk savo vaiko į darželį, nes jis kelia grėsmę kitiems vaikams. Grįžtant truputėlį prie vakcinų kūrėjų temas, na, kiek toli yra pažengę kitų vakcinų kūrėjai? Ar realu, kad artimiausiu metu pamatysime pozityvių žinių iš kitų farmacijos įmonių? Taip, visai gali tai būti, todėl kad jau nemažai kūrėjų vakcinų yra trečioji klinikinių tyrimų fazė. Tai priminsiu, kad trečia fazė tai reiškia, kad jau yra įtraukta keletas tūkstančių savanorių į vakcinos tyrimą ir turėtų būti traukti savanoriai, kurie yra skirtingi amžiaus grupių, nes tai yra labai svarbu. Mes kol kas ir apie šitą Pfizer vakciną neturim duomenų, kiek tarptų apsaugotų asmenų, kiek buvo, pavyzdžiui, vyresnio amžiaus, vyresnių nei 65 metų, nes tai yra rizikos grupės. Tai va, toj trečioj fazėj būtent ir turi būti įvairių amžiaus grupių asmenys su tam tikrom ligom, ir tik tai tada tie tyrimai bus laikomi baigti. Tai aš nenustepčiau, jeigu dabar ir iš kitų gamintojų ateitų tokios žinios, todėl kad ir daugiau vakcinų yra jau trečioj fazėj. Kokios dar svarbios informacijos neturime apie Pfizer ir BioNTech kūriamą vakciną? Minėjote vieną, tai yra kokios amžiaus grupės buvo testuotos. Ar yra dar kas nors, į ką vertėtų atkreipti dėmesį, ko dar nėra? Tai nebent galėčiau paminėti, ko dar nėra ir negali būti, todėl kad laikas yra per trumpas, tai niekas kol kas negali atsakyti klausimą, kiek ilgai vakcina apsaugos. Nes tai paaiškės tik tai, kai praeis atitinkamas laiko tarpas. Jeigu mes užduodam klausimą, ar jinai apsaugos metus arba dviejus, tai vadinasi, mes į tą klausimą galėsim atsakyti po metų arba dviejų. Taip pat ir yra klausimas apie, pavyzdžiui, ilgalaikį, būtent saugumo duomenis tokiam ilgam laiko periode, nes saugumo duomenis yra gaunami trumpu periodu, tai yra per pirmas tris dienas ir tie duomenis yra tokie, atrodo, nekeliantis didelio nerimo, kad nėra tų rimtų pašalinių reiškinių, bet taip pat turi būti renkami duomenis ir po ilgesnio laiko tarpo, tai yra po trijų mėnesių, po šešių. Ir po metų turėtų būti. Tai va, priklausomai, kiek čia bus laiko duota būtent tiem galutiniam duomenims surinkti, tų duomenų pilnų gali ir nebūti. Tiesiog todėl, kad nepraėjo tas laikas. Pone Žvirblienė, pabaigai, kiek pastangoms sukurti vakciną gali pakenkti ta koronaviruso mutacija atsiradusi audinių tų kailinių žvėrelių fermose Danijoje? Taip, tikrai yra nerimaujama dėl tos mutacijos ir dedamos didelės pastangos, kad neišplistų šitas viruso variantas. Tai gal čia trumpai reikėtų tiesiog pakomentuoti tą atvejį. Ta mutacija yra įvykusi tokia, kad jinai pakeičia viruso baltymo aminorūgščių seką, pakeičia vieną aminorūgštį iš didelio skaičiaus kitų aminorūgščių, kurios be abejo išlieka nepakitusios. Bet ta mutacija, kai buvo parodyta, susilpnina tokio viruso
sąveiką su neutralizuojančiais antikūnais. Tai yra persirgusių žmonių serumas kraujo, jeigu yra paimamas, tai jis netaip efektyviai neutralizuoja šitą pakitusi virusą. Ir todėl tai sukelia mokslininkams nerimo ir stengiamasi, kad tas viruso variantas nepaplistų. Ta mutacija apskritai neįvyko dėl natūralios viruso evoliucijos. Mes niekaip negalim tų procesų reguliuoti arba numatyti, bet kai virusas peršoka į kitą šeimininką ir paskui tai yra audinė ir po to iš audinės atgal į žmogų, tai tas evoliucijos procesas tiesiog pagreitinamas, todėl kad virusas prisitaikė audiniai, ir išgyveno tie variantai, kurie išliko pakitę. Tai žodžiu, tai tikrai kelia susirūpinimą, bet aš tikiuosi, kad tos priemonės, kurių yra imtasi, jos neleis tam naujam variantui paplisti. Ir galų gale nėra taip, kad tas virusas visiškai būtų nesunaikinamas. Supratau. Na, apie tai, kad tas neutralizacijos efektumas mažesnis šiek tiek. Taip. Na, tikimės, kad viskas bus gerai, o artimiausiu metu sulauksime dar daugiau pozityvių žinių. Ačiū, ponė Žvirblienė, kad dalyvavote mūsų laidoje. Ačiū 15 min skaitytojai ir žiūrovai, kad stebėjote šią transliaciją. Iki malonaus.